Tai va, yra čia 130 metrų iki sandėlio, nuo manęs iki sandėlio. Ir ant sandėlio kabo tokia kamera įdomi, kuri daro tokius įdomius dalykus. Mes turime ugnį ir turime programėlę, kurioje turime termokamerą ir kaip matote, termokamera fiksuoja informuoja mane, kad mes turime Fire. Matot, galima nusistatyti telefone, kad gautumėt pranešimus apie Fire ir jum į telefoną ateina pranešimai apie tą ugnį užfiksuotą. Taip pat šita kamera fiksuoja šilumą, tai yra žmogus, traktorius, avys, šunys. Aš tuos pranešimus apie avis išsijungiau, todėl kad kai avis čia ganosi, man ištisai eina, kad įsibrovimas, šiluma, įsibrovimas, šiluma. Šitos kameros aš irgi dėsiu dar ant kitų pastatų, todėl kad, tiesiog tai yra prevencija. Gauti pranešimą apie užfiksuotą ugnį geriau negu negauti pranešimo apie tai. Tai vat ir jūs galit paskambinti GPS meistrą ir paprašyti tokios kameros kaip pas Petrą. Jas geriau montuoti yra kelias, nes jos, kaip ir anksčiau minėjau, kad veikia bendrai su kitom kamerom, tai yra kaip vienas organas. Jeigu ta kamera užfiksavo kažką, jinai pasakys valdomai kamerai, kad jinai atsisuktų į tenai ir tiesiog užfiksavo ugnį, valdoma kamera atsisuko į ugnį, prizumino, pažiūrėjo ir tiesiog tu gauni į telefoną pranešimą, kad kas ten vyksta iš tikrųjų. Nepasieksiu prieit parodyti jums, bet ta kamera turi dvi akis. Kaip ir žmogus, tai viena yra termoka akis, o kita yra standartinė akis, kuri paprastą vaizdą fiksuoja. Ta kamera 24/7 veikia, jinai turi namuose įrašymo įrenginį, kaip ir kitos kameros, ir jinai filmuoja visada. Tik pranešimai į telefoną ateina tada, kai užfiksuoja įsibrovimą zonos, ugnies įsibrovimą, gyvūnų įsibrovimą. Avis, pavyzdžiui, pastebėdavau vasarą, kad lapė, pavyzdžiui, avis gainioje, tai aš tada tai lapė einu ir sakau, nu. Va, pavyzdžiui, šiandien mes turėjome įsibrovimą. Traktoriaus įsibrovimą turėjom, o matot padangos, kiek sušyla. Tai va, pro šitas kameras niekas neprasmuks, žinokit.